Sola. Sola. Satra. Satra. Atra. Atra. Unni. Unni. Vi. Vi. Ikki. Ikki. Ti. Ti. Sola. Satra. Atra. Unni. Vi. Ikki. Ti. 17-minute languages kursuose jūs išmoksite ilgalaikės atminties metodo pagalba iki 5000 žodžių. Šis mokymosi metodas dar efektyvesnis negu šis video. Mūsų internetinėme puslapyje 17minutelanguages.com rasite kalbų kursų programinę įrangą kaip nemokamą demonstracinę versiją. Su ja galite ramiai išbandyti visus mokymosi metodus ir išmokti dar daugiau žodžių. Čali. Čali. Panja. Panja. Sat. Sat. Satar. Satar. Asi. Asi. Nabhe. Nabhe. So. So. Chali. Panja. Sat. Satar. Asi. Nabhe. So. Įvairios kasdieninės užduotys ir didelis mokymosi metodų pasirinkimas paskatins jus kiekvieną dieną tęsti mokymasi. Mokymosi metodai pritaikyti kiekvienam besimokančiojo tipui suteikia didžiulį mokymosi malonumą. Hajar. Hajar. Das. Lak. Das. Lak. Thore. Jai. Thore. Jai.